Pristatau įstatymų paketą, kuris atneša esminius teisinius pokyčius, kurie leis atverti duris gynybos ir saugumo pramoniai stambioms investicijoms, kurių vienas pirmųjų tikriausiai projektų, gal ir pirmasis projektas galėtų būti Rheinmetall amunicijos gamykla Lietuvoje. Visame pasaulyje vyriausybės daro labai daug, kad pritrauktų tokias investicijas. Mes padarėme matomai daugiausiai, jeigu Rheinmetall ateina į Lietuvą. Čia jau atidarėm duris. Prieš dvi savaites Starkevičių su Kasčiūnu atidarinėjo langą, kad galima būtų pirkti Kinijoje motoriukus, kurių pagalba Lietuvoje bus gaminami dronai, kuriuos mes teiksime Ukrainai. Dabar atėjo Armonaitė ir atidarė duris. Rheinmetalliui amunicijos gamyklos statybai. Ir štai šiandien mes pakalbėsime apie tai su Seimo nariais Valiu Mažolu ir Aidu Gedvilu. Nes aš žiūrėjau tą pristatymą, jis buvo pakankamai trumpas, ilgų diskusijų nebuvo, nes reiškia anot Landsbergio priešais už vartų ir rytoj jau puls, mes neturime reiškia amunicijos ir ta gamykla, maža to, kad prigamins mums ir šaudmenų, amunicijos, bet dar ir duos ten, aš nežinau, buvo įvardinta vos ne 8-7 milijardus eurų investicijų. Tai, mėlėjai, šiandien mes jums pabandysime paaiškinti ir su Valiom ir su Aidu, ar viskas jau taip skaidru, skubu ir ar viso to reikia. Nes jūs įsivaizduokit, kad dabar Lietuvos produktyvumas, darbo našumas, anot Armonaitės, kils trigubai. Mes turim dirbti dar daugiau. Lietuvos procedūros turi būti greičiausios, mūsų biurokratija turi būti draugiškiausia, mūsų politikai turi būti proaktyviausi, tam, kad ne tik taptume saugesni, bet ir sukurtume gerai apmokamas darbo vietas, ir aukštą pridėtinę vertę, kas, žinoma, augins ir mūsų Lietuvos ekonomiką. Taigi, biudžeto ir finansų komiteto narys, Vatnikų vienas iš elito atstovų, Valius Ažolas. Na, iš tikrųjų, puikiai režisuota visa kompanija. Aš prieš kokias 3 savaites vienoje laidoje sakau, tuoj turėtų pasileist rikimas, šaukimas, akcijos, atrakcijos, gynybai, daug procentų. Nu, ko daugiau milijardų. Nes daug milijardų reikia greitai savinti ir lengvai savinti. O dabar, kaip laikrodis suderintas vyriausybė dirba? Paleidžiam reklamą gynybai daugiau pinigų, tada Armonaitė atneša jau net nebežalės kilimas, čia nežinau, jau čia ir raudonus visokius išklojom mokesčio mokėti nieko. Ir dar vyriausybė paleidžia, kai iš vis nepirkimų nebereikia, nafik, nieko nebereikia. Nu, tai įsavinti pinigus urmų greitai iki rinkimų. Realiai tai man dežavų jausmas toks, lygiai taip pat buvo su Independence. Lygiai ta pati situacija. Energetinis nepriklausomumas. Bet kur įrašai žodį energetinis nepriklausomumas, žalia šviesa, tikrinti nereikia, auditų nereikia, nieko nereikia. Nusipirkom Independence 3 kartus didesnis negu nereikia. Ir dar tada prisimelavom, kad kartu pirks ir Latvija ir Estai. Kartu pirks, kaip skaidru ir gražu ir visą kitą. Nu, bet iki šiol mes net jūreivių savo nemokame tą laivą įsodinti. Nu, niekaip neišeina rasti. Tai schema konservatorių lygiai tokia pat. Viens prie vieno. Jie nieko naujo nesugalvoja. Skeva, modelis, viešinimas, gazdinimas, brukimas, pinigų įsavinimas, bet taisyklių. Viskas tas pats. Man tik tai va, toks vienas klausimas, reiškia, Armonaitė čia paminėjo, kad Lietuvos biurokratija turi būti žymiai mažesnė. Tai reiškia, reina ji pati ta biurokratija ir yra, jeigu ką. Armonaitė pati. Nu, tai jau pati ministra. Kažkaip, nu, vat, Rheinmetalliui vieninteliam koncernui turi būti maža biurokratija, o Lietuvos ūkininkam, verslininkam pati didžiausia biurokratija. Aš tai atkreipčiau dėmesį, kad netgi užduodant klausimus vienas kolega, berods Jarutis, man atrodo,
pasakė, kad, sako, tai kokia problema, sako, tai galima tas terminas, kuris leidžia duoti atsakymą iki mėnesio, jį galima sutrumpinti maksimaliai iki dienos ir panašiai. Tik paprasčiausiai reikia atitinkamo geranoriškumo ir susitelkimo to klausimu. Tačiau kažkaip tai šitą numuilino ir va, girdėjot, ką pasakė, bando apeliuoti į tokius dalykus, kurie na, sprendžiami galimai gali būti visiškai kitaip. Man tai labiau aš pasigėdau, kad nei vienos frazės apie žmonių interesus nėra apie tai kalbama visiškai. Tik tais gamykla, tik tais, kaip sakyt, šitos karo pramonės vystimas ir be taisyklių ir be jokių, kaip sakyt, kažkokių tai normatyvų, kurie, įprasti mums ir gyvybiškai reikalingi dažnu atveju. Aš be sarkazmo negaliu. Kaip jūs, gerbiamas Gedvilai, drįstate abejoti sprendimais, kai rytoj karas? Kaip jūs, Valiau, taip galite sušyps rytoj karas? Taip. Mums reikia gamyklus. Jo. Rytoj dujų neturėsim, independence reikėjo. Nu, ir kombaigas. Kuria pakankamai tokį naratyvą, kad turbūt ir balsavimas tas todėl nebuvo toks svarus. Buvom tik tais trys, kurie sugebėjom prabalsuoti. Prieš ir 10 susilaikė. Ir 11 susilaikiusių ir 99, kurie palaikė. Tai mane patį iš tikrųjų nustebino, tai tikrai tas projektas pakankamai aiškus, pakankamai suprantamas, bet dėja balsavimo rezultatai yra tokie. Aišku, neminima ir vat, ką dar nežinojau svarstymo metu Seimo salėje, bet šiandien galiu pasakyti į eterį, vis dėlto mes kalbame apie įmonę pakankamai abejotinos reputacijos. Čia Rheinmetallis? Taip. Oba. Taip. Galiu pasakyti, kad jie dar 2012 metais turėjo teismus Indijoje. Turėjo korupcijos problemų Graikijoje. Ir dar, kaip sakyt, yra viena byloje kaltinami dėl karo veiksmų Jemene. Nes buvo tarp tiekėjų, reiškia, visos amunicijos, ten dvi kompanijos, reiškia, figuruoja, tai yra Airbusas ir būtent jie. Tai apie šitos dalykus irgi pranešėja Aušinė Armonaitė kažkaip nutilėjo, aišku, mes neturėjom progos jos užklausti, dabar turbūt turėsime tą galimybę, bet nemanau, kad tai labai bet kažką taip pinigų įsavinimui į dalį įmonę, vadinasi, jie moko. Praktikos turi. Praktikos turi, moko viską, nu tai fantastinė įmonė, nu kodėl ne? Pasižiūrėkit. Čia kaip Williamsas, nu. Puikiai įmonė. Vokiškai amunicijos gamyklai Lietuvoje tiesiamas autobanas. Čia LRT. Statybas galėtų pradėti dar šiemet. Rytoj. Kas? Gal rytoj. Gal procesą sutrumpinti iki pusės metų. Nu, čia tokie, žinai, ir visame pasaulyje vyriausybės daro daug, ką sakė Armonaitė, kad prisitrauktų tokius. Tai nurodoma investicijų planavimo žemės statybų įstatymų projekto aiškinamai rašte ginkluoto konflikto metu apsirūpinimas ginklais ir šaudmenimis tampa svarbiausių valstybės gynybos prioritetu. Statytų atokiau nuo gyvenviečių, taip dėsto Armonaitė. Už tvoros. Taip, reiškia, atsiprašau, ir jo teigimu, kažkoks tamkvaitis investors forum analitikas sako, kad Rheinmetall į Lietuvos ekonomiką per 25 metus įlietų iki 4 milijardų reiškia, eurų. Tai aš taip įsivaizduoju, reiškia, mūsų kariai, reiškia, kalasi prie sienos su rusais, baltarusais, o
prie Naujosios Akmenės, nu, tolimiausiam taške nuo sienos, pastatyta gamykla šalia vandenilio gamyklos, nes tai gamyklai reikalingas bus energija. Ir taikinys labai geras bus. Ir vat, jie ten daro sviedinius, kurios tiesiai į frontą, reiškia, veža iš Rainmetalio. Bet jeigu aš neklysiu, tą patį gamyklą mums bokserių užfundino taip normaliai, ne? Ar Rainmetalis? Kur nepataiku, nežinau, gal man šiaip bandau sugaudyti galus. Nes, negaliu nei patvirtinti. Nes, nu, vis tiek vokiečių hebra, kiek žinom. Nu, no. Tai realiai mes iš vokiečių to laužo prisipirkom normaliai, tų bokserių, kur nepataiko, į Ukrainą davėm pabandyti, sakėm, to šūdą nebeveškit mums, bet mes jų dar daugiau pirksim. Nu, tai jeigu šūdo prisipirki daug, reikia dar daugiau pirkti. Į pasirodė, jiems net detalių nėra. Tai puikus pirkinys, tai va tokių vokiškų pirkinių reikia pirkti kuo daugiau. Tai vadai tuo metu iš vis sako, tai gal nebe eksperimentinius laužus pirkimo kažkokia išbandyta technika, su kuria galėtum dirbti. Bet, nu, vat, korupciniai veiksmai šitoje vietoje veikia. Bet šiaip žiūrint, Armonaitį žiūri, nu, vat, meluoja, neraudonoja, nu, jis stengias pritraukti investicijas, jis labai uoliai dirba viskas. Akmenės pavyzdys. Čia prieš gerus beveik 2 metų atvarė airiai. Norim Akmenį statyti gamyklą už 200 milijonų. Miela Armonaitė, nuo tavęs priklauso, statysim ar ne. Kitos es valstybės tai gamyklai duoda 500 milijonų es pinigų. Nu, tvarėjo. O kokia gamykla? Sumini ten grūdų perdimimas, baltymų išskirimas. Ar manai tik klausia, sako, ar duosi 50? Neduosiu. Duosiu 20. Daugiau neduosiu. Tai sako, nu, mėla Lietuva, nenorit, mėla ministrė, einam į kitą šalį ir išėjo. O tada žiūri, ar manai, nepanaudoti es lėšų didžioji dalis ekonomikos ministerijai. Tai va, jį paėmė patį išvaro įmonės, kad juos nesikurtų Lietuvoj, bet kai ateina va tokios korupcinės įmonės realės, galimos korupcinės įmonės, kurios gerai ir greitai įsavins pinigus, tai jiem kilimus tiesia. Tik man žinot, va, kas yra kingiausiai. Prieš 2 metus Anušauskas su Armonaitė kartu atnešė tokį pat paketą. Sutrumpinam terminus, leidimo išdavimo terminus, svarstymų terminus, viską sutrumpinam gynybai, sutrumpinam iki minimalių. Ir tada sakė, va šitą paketą, kai mes priimsim, gynybai problemų su pirkimais nebebus. Nu, viskas vyks su vėjų. Bet dabar taip išeina, jie patys nedirba, nu. Tai jeigu galima per mėnesį išduoti, tai ministerija išduok ne per mėnesį dokumento per 3 dienas. Nu. Bet valiau, jūs irgi lyginate grūdą su sviediniu. Nu, tai atsiprašau. Grūdui čia 50 milijonų. 50 milijonų paims per 3 šalis prisiveš rusiškų grūdų ir bus žymiai pigiau ir geriau. O čia sviediniai, kas tau duos sviedinį? Tai dabar žiūrėkit, vat, išjungiam viešosius pirkimus viskam, nu ne viskam, kur Šimonytė palaimins. Šimonytė sakys, šitam pirkimui laiminu vyriausybės nutarimu, nu čia kaip Ignitį parodžiu, ne vyriausybės nutarimu, 3 minučių reikalas bus, ir čia bus, laiminu šitą pirkimą, ten svarbu, kad kuo daugiau neskaidrių įmonių prieitų į tą pirkimą, palaimini, reikia neužmiršti, kaip Šimonytė pasiskolino brangiai turgaus sąlygom. Tai valstybės tarnyba, kai Šimonytė per krizę dirbo finansų ministrė, pripažino. Priminkim, 8-12 metų. 8-12 metų, kai Šimonytė buvo finansų ministrė, ji pasiskolino už daug uždaruoju būdu, be konkursų, be nieko, pažeisdama tuo metu galiojančius visus įstatymus. Tai Šimonytė tos klaidos nebenori kartuoti, nes ten irgi virš 5 milijardus įpavarė, be taisyklių. Tai dabar nenorėdama įlipti vėl į tą patį šainą, nors realiai jau buvo ten, be taisyklių nusipirka, tai dabar padaro, kad mano nutarimu, be taisyklių leisiu pirkti. Fantastika, nu. Įpročiai nesikeičia. Aidai, jūs čia apkaltinot galimą korupciją, Rainmetalį. Tokie yra faktai. Faktai. Jau. Nors čia mes dalyvavom sąmokslo teorijos laidoj, bet dėja tenka remtis faktais. Ir jūs nenustebino, Valius pasakė, kad nu, keista, kad ateina įmonės dalyvavusios galimam korupciniam veiksme. Su šešėliu. Su šešėliu, bet aš jums priminsiu. Dar viena įmonė, kuri laimėjo geležinkelių ruožo elektrifikavimo konkursą. Tai yra ispanų įmonė, kuriai iškeltos bankroto bylos ir kaltinimai korupcija, man atrodo, tai. Ir Danijoje, ir dar kažkur, ir dar kažkur. Ir kaip netyčia iš tų pačių ispanų Ignitis Lenkijoje nuperka vėjo parką už 2x kainą. Nu, geri sutapimai, nesakykite. Na, kažkaip jau tradicija tapo, kad mes vis pasirinkdami kažkokias tai strateginės
užsienio kompanijas, tai nu, iš problemų niekaip neišbrendam. Prisiminkim ir tą patį Williamsą, ir, ir Barklajų, ir Pietų Korejos pastatytas GD Terminal Independence, ir Snoro banko administratorių atsivežta iš užsienio, prancūzų Veolia. Nu, čia gali vardinti be galo, be krašto. Nu, aš manau, kad šitas atvejis, taip pat turbūt nuguls į mūsų istoriją, tik aš labai, kaip sakyti, vilčiausi, kad na, gal be teismų, be korupcinių kažkokių, tai sakykim, bylų ir kad vis tik tais nu, nesikartos tie atvejai, apie kuriuos aš jau kalbėjau. Bet dabar grįžkim viską į Lietuvą. Mes praleidom vieną esminį momentą ir štai dabar pats Valius gal pamiršo, jo buvo užduotas labai geras klausimas Armonaitei, o Armonaitės atsakymas buvo dar geresnis. Ir aš noriu priminti, kad stambių investicijų įstatymo jūsų ministerija panaikino darbuotojų reikalavimą. Dabar darbuotojų nebereikia iš viso. Seimas buvo. Nu, bet jūsų atneštas įstatymas. Tai šiai dienai, pavyzdžiui, vandenilio gamyklą, kur norėjo Akmenėje kurtis, mes sužinojome, kad jie neįdarbins nieko, vieną žmogų galės įdarbinti ir nemokėti visiškai mokesčių. Ne, tai yra netiesa, tai yra tiesiog nekorektiška informacija. Darbuotojų kriterijus yra paliekamas, bet tiesa, kad jis buvo pakeistas. Todėl, kad šiandien nereikia sukurti tūkstančių darbo vietų, kad galėtum sukurti gerus inovatyvius produktus. Be to, Lietuva netgi negali pasiūlyti tūkstančių darbuotojų kai kurių įmonių poreikiam. Va čia yra kertinis klausimas. Armonaitė ne prie ko. Ji ne ministrė, jų tų projektų nepažįsto ir nežino, iš vis vyriausybės nepažįsto. Nepažįsta jų tų draugų. Pasirodo Seimas kaltas, ne Armonaitė. Ne, bet aš va dėl šito, tai investicija, nu tarkim, plyno lauko, jie pastato gamyklą ir ten neįdarbina nei mūsų žmonių, nieko. Nu, tai žiūrėkit, jie ėjo žingsnis po žingsnio. Jie iš pradžių Armonaitę panaikino darbuotojų reikalavimą. Anksčiau buvo ne mažiau 150-200 darbuotojų. Ne mažiau. Tai. Jeigu mažiau, lengvatojų mokestinių nebegauna. Nu, realiai, lengvatos 20 metų nereikia mokėti mokesčių. Tai jie panaikino tą punktą ir ten paliko. Gali būti ir vienas darbuotojas, tik reikia mokėti biškį didesnį algą negu minimumas. Nu, apie VDU bent jau, nu, biškį prisitemti ir gerai. Tai ji pati visko panaikino. Nu, tai dabar valstybė realiai iš tokių investicijų nebegauna nieko. Zero. Viskas, nieko. Tai tokio kvailumą nu nei viena valstybė nedaro. Nu, jeigu jau tave atleidžia nuo mokesčių, tai tu bent jau žmonės įdarbink, darbo mokesčių sumokės dar kažką, o dabar nieko. Nu, nuliai. Tai realiai visur tas pats. Su vėjo jėgainėm tą patį dar. Tai dabar afera paaiškėjo, kad vėjo jėgainė registruojama be pamato. Pamato neturi vėjo jėgainė. Turi tik stulpą. Žinai, Valiau, čia buvo paminėta po pristatymo vyriausybėje šito projekto, kad yra didelis susidomėjimas Lietuvos potencialų gynybos pramonės srityje. Laukiniai varai. Man sukėlė, aišku, šypsena, turbūt kaip ir daugeliui, į koks čia tas galimas būtų mūsų čia tas potencialas, ar čia rasta naudingų iškasenų, gal jau Lietuvoje visa Mendelejevo lentelė yra kartais, ar čia kažkokie tai specialistai, nežinau iš kur atsiradę, bet greičiausiai tai man atrodo, kad čia rasta tūpa valdžia be nuovokos ir va tokie projektai, kurie neranda vietos, kaip sakyt, pas save, Europoje ir panašiai, jie stumiami čia, aišku, galimai ir dar klausimas ar skaidrių būdu, nes nu, vis tiek tokia kompanija ir skamba tokiuose istorijose, tai 10 metų Indijoje netgi priimtas sprendimas, 10 metų su jais susijusios įmonės negali dalyvauti. Nepageidaujamų įmonių sąrašo papuolą. Jo, 10 metų. Tai. Na, aš iš karto galiu pasakyti. O mums labai gerai įmonių. Kažiūnas pasakys, kad jūs tokiu būdu, tokiom kalbom prastuminėjat, reiškia, arba lobizuojat rusų gamybos pramonės įmonės Indijoje. Bet aš grįžtu vėl prie žmonių. Jinai pasakė vat, esminį dalyką dar, kad Lietuva net negali pasiūlyti darbuotojų Rheinmetalliui į tą gamyklą.
Nu, va čia man metalo gamykloje darbuotojų nerasim. Nu, labai tai, įdomiai kažkaip skamba. Nu. Tai, tai pas mumis metalų gaminių, pavyzdžiui, vien Mažeikių rajone yra trys didžiulės įmonės, metalo gaminių, didžiulės įmonės. Šimtai žmonių ten dirba. Nu. Tai jos turi darbuotojų metalo gaminiam gaminti, o visi kiti neturėsim. Ne. Tai kaip čia įdomiai supras? Skamba kažkaip. Nu. Kaip čia suprastai? Čia jau, žinokit, nu, bežiūrėk, nebe mūsų protams. Armonaitės nuopelnas investicijų pritraukimo į Lietuvą nulinis. Nes čia buvo keli straipsnių visai nesenai, kad per Armonaitės laikotarpį beveik užsienio investicijų mes neturėjom stambesnių, tokių rimtesnių. Tai kadangi... Kai karas, tu... covidas, baig. Ne, nu, tai, tai jie labai gerai darė. Nepaprastoji padėtis. Pirkimai be taisyklių. Valio, be taisyklių pavarėm. Tada nebeišėjo daugiau tęs. Tempė, nu jau nebe... Net savi pradėjo nebetikėti tą nepaprastąją padėtim. Tai dabar naujas modelis. Nu, darašai gynybą prie visko. Skubos tvarka, greitai. Dar čia dabar staigiai reikia... Tai iki rinkimų da prasisuks normaliai pirkimų. Nu vis tiek ten virš 2 milijardų piniginis krepšas. Nu, jeigu da parieksim, ne, Kasčiūnas jau Seimų įkalė jau. Rezoliucija 3% gynybai. Taip. Dabar nauja mada 4%. Čia, kas daugiau? Iniciatyva buvo. Nu, kas daugiau? Tiesme, spjovė visus partijos susitarimus. Tai gerai, vienas iš kolegų pasakė prie esmį mikrofoną. Sako, alio, atsipeigit konservatoriui, partijų sutarimo dar net nėra. Nu, dėl gynybos. Nu, gal 2-6, gal 2-8, gal 3, belia koks. Nieko nėra. Į priekį jau pavarė viskas, jau padaryta. Nu, tai, bet man bet prie to, Rain Natalio, čia dabar tokia didelė vėliava iškelta. Aš tik nesuvokiu, kad jei kokia tada yra nauda, apart tų 4 milijardų investicijų per 25 metus, kokia čia yra nauda, jeigu jos iš viso bus, Lietuvos aidai žmonės neįdarbinti, mokesčių jie nemokės, nes lengvatinės sąlygos. Mes dar turėsim sukurti specialią infrastruktūrą garantuotai, kaip paprastai tą darome. Bet žinot, kas įdomiausiai, visur dabar reikia vokiečių brigada. Taip. Tai tenais tie bilose figuruojantis veikėjai statys daugiabučius. Ai. Tai brigadai. Tai dabar žiūrėkit, kaip gausis. Reikia statyti daugiabutį. Premjera. Gynybos objektas daugiabutis. Paim, be taisyklių daugiabutį pastatom. Viskas. Vaiko, nu. Nieko nereikia. O paprastam žmogeliui Simonas įkalė 100% baigtumas statybų, kol nėra 100% nebandyk kelt kojas į savo būstą. Nu. Tai bet niekas ir, jūsų neatsakė. Žinot, tai tos naudos iš tiesų taip pat neįžvelgiu. Ir turbūt todėl ir atsirado toks pareiškimas, neva, tai mes turėsime galimybę apsirūpinti gaminamą karinę techniką ir amuniciją. Nu, tačiau čia 1% nuo gamybos pajėgumo. Ne, tačiau čia turbūt na, kiekvienam Lietuvos gyventojui yra suprantama, kad jeigu privatus investuotojas, kaip sakyt, dar užsiima tą gamybą, jis pats ir sprendžia, kam, kada, už kiek, ką parduoti ir visa kita. Čia valstybė yra nei prie ko. Ir ta prasme, mes tik tiek galbūt turėsim tam tikras rizikas ir kaip tas rizikas valdysim dar visiškai neaišku, kol kas irgi apie tai nekalbama, nebent Armonaitė iš tribūnos pasakė, kad neva tokie objektai yra labiau saugojami, tai nelabai žinau tokios, kaip sakyt, praktikos, kaip tai galėtų būti gyvendinta. Tai va, tai čia turbūt, kaip sakyt, bliūkštai ir šitas naratyvas, ką jie mini, kad Lietuva iš to išloš ir jinai bus saugesnė, bet tai Lietuva galėtų būti saugesnė, jeigu jinai turėtų sprendimo priėmimo teisę, jeigu jinai būtų akcininkė tos gamyklos ir panašiai, dalininkė bent jau. Ir, pavyzdžiui, kas yra įdomiausiai, visos NATO šalys yra viena auksinė taisyklė. Kuo didesnė dalis gynybai skiriamų pinigų turi likti šalyje. Viena pagrindinė taisyklė. Tai mes Lietuvoj su ta taisyklė kažkur toli. Tai o mūsų Landsbergis ministras nuliekęs į Ameriką į ginklų gamybą, sako, žinokit, ir lietuviai prisideda prie jūsų didesnės algaus gavimo, nes mes pinigus ten atiduojame. Mm. Tai va tokio kvailumo mūsų valdininkų, nu, mes komitete parlamente kontrolę padarėm, pamatėm tos skaičius, nu, nejuoktis, neverkt, nu.
Tiesme, mes tokie esam kvaili, kitos šalis kaip daro. Jeigu mes iš tavo šalies perkam tanką, tu iš mūsų šalies perki gynybai tai, ką mes gaminam. Nu, nežinau, mes nieko negaminam. Nu, mes gaminam arba sudėtinės dalis, šovinius uniformas, dalis, liejinius, dar kažkas. Ir jie daro kaip, apsiklausia Lietuvos verslo, dirbančių Lietuvoj, ką jūs galit gaminti. Viens, nežinau, metalinę detalę gali padaryti, kitas tą, anas tą, visų tų dedamųjų galima gaminti. Bet jie neklausia mūsų verslo, ką mes galime gaminti, o iš karto, vat, vieną atsivežam, vat, jūs gaminkit. Nu tai, aš sakau, nei mūsų kariškiai NATO standartų atitinkančių atlyginimų negauna, o dabar bus pasityčiamas. Jeigu vokiečiam algą mokės ne vokiečiai, o Lietuva, tai tada bus pasityčiamas iš mūsų kariškio. Kaip sakant, va, vokiečiam, vokiečių kareivių duosim darželius, mokyklas, apgyvendinimą, nu viskas įskaičiuota duosim, su šeimom, su žmonom, su visko ir dar kosminė alga, NATO standartą atitinkančią. O savo kariškiam mes NATO standartą atitinkančios algos neduosim. Ir šiandien turim bėdą, kad profesionalus kariai išeina iš darbo. Dėl mažos algos. Nu, parodykite tvarius pajamų šaltinius, kad būtų galima mokėti mūsų kariškiams NATO standartus. Tai rodau, nu, žiūrėk. Anušauskas, kai atėjo dirbti, biudžetas buvo milijardas. Milijardas su čiučiu. Dabar du su viršum. Dvigubai. Tai realiai jau algos turėjo pasiekti NATO lygį. Bet algos į šoną, mūsų kariškiai neįdomus mums Lietuvoj. Kaip sakant, turėsim tanką be vairuotojo. Nu, logika tokia. Nesvarbu, kad biudžetas padvigubėjo. Tai gerai, bet Arūnai juk pasakė, kad Lietuva negali pasiūlyti darbuotojų. Pasakė, negali. Tai algos negali. Tai ką, ta gamykla stovės be žmonių? Tai kam jie nafikę statyti? Kas ten tos sviedinius gamins? Nu, žinot, kaip anekdotas, va, Spartano pilotai išeina į civilinę aviaciją dėl mažų algų. Į Spartanų nėra kam vairuoti. Nu, nu, turim lėktuvų, bet neturim lakūnų. Tai jis nebeskraido tas Spartans? Ne, tai skraido, kai pilotam nereikia poilsio valandų duoti. Nu. Bet, nu, pavyzdžiui, anekdotas, aš paklausiau, sakyčiau, pakelk visus Spartanus rytoj. Ir kad jis kristų, kaip priklauso. Kad du te turim, ar kiek? Tris turim, iš dviejų dalis jamam. Nu, nu, tas vienas dar skrenda. Nu, įvairiai, aišku, būna. Nu. Bet esmė, tai klausimas yra ne tik turėti ginkluotę, bet turėti dvi, trys komandas, kurie dirba su tuo priemonė. O dabar algų nemokam? Nu, kam reikia? Tai kokia čia mokės? Jų, mes, žinokit, jūs tikrai nesupėjat, mėlėjai, jūs negalvokit, kad čia mes jau taip kviečiame, bet štai po tokios kalbos, mūsų tokių diskusijų, arba bent jau mes norim atverti akis, kokia tai yra dūmų uždanga tas Rheinmetall. Tikslas tikrai toks. Aišku, taip. Kęstutis Masiulis pratrūko. O. Postu Facebook'e. Nu, nežinau, aš sakyčiau pratrydo, atleisk. Nenustebino, čia cituoju. Ir taip žinojom Seimo narius, kuriems nereikia karinės pramonės Rheinmetall, o ir lietuviškų karinės pramonės įmonių Lietuvoje. Svarstome įstatymą, kuriuo būtų pagreitintos procedūros, steigtis kariniai pramoniai. Nu, čia nežinau, Lietuvoje jis matomai turėjo minyje. Nu, ir nufotografavęs yra print screeną, motyvai dėl viso įstatymo projekto už Anušauskas, Semešką, Karosas, tai yra Lideka, Imidalas. Prieš visą projektą Skardžius, Žemaitaitis, Ažulas. Taip. Nu, aš mes nesutinkam neskaidriai taškyti pinigų. Vat, aš nebesirašiau paprasčiausiai dėl to, kad pagal statutą galėjo pasisakyti tik tais, man atrodo, po vieną prieš ir rūžą. Ne? Todėl nebuvo tikslas, bet manau, kad iš savo klausimų ir jis taip. Toks nuskambėjo tie klausimai, kaip ir pasisakymas, aš manau, labai aiškiai galėjo mane prie to sąrašo irgi pridėti. Tuo labiau, kad prieš tai dar esu išleidęs postą savo socialiniam tinkle LR Seimo narys Aidas Gedvilas. Tai noriu atkreipti dėmesį, kad balsavimas įvyko, kokia žmonių reakcija į tai, ką planuoja Seimas priimti, tai 1800 nepilnai žmonių prieš pasisakė tokios gamyklos ir tokios tvarkos atsiradimą ir 21 paspaudė už. Nu, tai vienas reiškia, procentas. Ne, 0,012%. O, didžiulis skaičius. Tai
žmonių nuomonė kaip ir labai aiški, bent jau man signalas, kad aš einu kaip ir teisingų kelių atstovaudama žmonės Lietuvos Respublikos Seime. Tuo tarpu, kaip ir minėjau, iš pranešėjos, iš autoriaus įstatymų paketo, jokio, kaip sakyti, apie tai žodžio nebuvo, aplamai neminimi žmonės, jų interesai ir kaip tai galėtų turi įvykti, kad keistis. Žmonės sakytų, kad taip, mums reikia Rheinmetall. Apart to, kad grasina rytojus karu. Nu ir, žinokit, aš čia sutikit su to, kad aš, pavyzdžiui, su už. O žinot, kodėl? Nu, neskaidriai įsavint daug milijardų. Nesvarbu. Kaip ten bebūtų neskaidriai įsavint? Vat aš kaip sąmokslininkas duodu jums į rankas viešos ir dvies ginklą. Abiem. O. Jūs man tai parodykite... Tai irgi kyšius. Jūs man parodykite idiotus, kurie priefrontės valstybėje investuotų, kad ir 10 metų, kelis milijardus eurų, žinodami, kad ir toj gali nelikti. Kad poryt karas. Ir taikinys bus pirmas, ta gamykla. Taip, ir va, tarp kitko, labai... Žinot, gerimas Arnai, pirmiausia, pridėkite prie viso to pasakymo, kad jie tikrai ne paskutinius savo tos milijardus investuoja. Tai aš gyvenimas juda į priekį ir tie pinigai dauginasi dėja. Pamirškit, kad kalbam apie vieną didžiausių, kaip sakyt, vedančių įmonių šitoj srity. Tai vienas dalykas turbūt. O kitas dalykas, klausimas dar, kiek jie investuos ir kokiomis kitomis lėšomis pasirems, jeigu realizuos tą projektą. Reikia palankių politikų, kurie priminėja jiem naudingus sprendimus. Kas yra naudingas sprendimas? Kad mes dar patys už savo pinigus statysim tą gamyklą? Nu, tai jau kodėl ne? Nu, juk reikia. Nu už infrastruktūrą tikrai reikia, galiu padėti parašą, kad infrastruktūra tai tikrai infrastruktūra, visa, bet jinai bus ne šiaip paprasta. Ne kažkokio tai keliuko išasfaltavimas, bet bus žiūrėk, dabar nueini per visas televizijas, tas didžiasias, sakai, vat, Rheinmetall ženkliuką reklamuokit, bet neužmirškit šlovint valdančiųjų, kurie prabalsavo šios mums naudingus sprendimus. Susitarimas puikus. Aš nelabai tikiu jūsų pasiūlymu, ką jūs čia mums pinigai siūlot, nes po šito klausimo svarstymo jokios reakcijos žiniasklaidoje nebuvo. Dar nepriėmė. Dar jūs, žinai, jūs neišklausot pasiūlymo. Tai. Viešos erdvės ginklas yra tas, kad ypač prieš rinkimus. Tai, jeigu Rheinmetall čia meta savo 4 milijardus, tai ten... vadinasi, į šiukšlyną reikia išmešti Landsbergio tvirtinimus, kad rytoj karas. Aš jums sakau dėl to, kad nesuina galai, nu. Taip, koks idiotas ir ypatingai pragmatiškas vokietis investuos nors vieną markę į Pafrontės valstybę. Nu niekas. Juk dabar sako, kas ten Invest Forum Lietuva, tasai Tolkvaitis, ne Tolkvaitis, kad ne moteris kažkokia, investuok Lietuvoje, viena iš pareigūnų sakė, per pusę metų ateina 2 užklausimai dėl investicijų. Oho, kiek daug. 2. Didžiulis. Per pusę metų, kai seniau būdavo 2 per mėnesį. Tai išgazdinom normaliai visus. Taip, tai dabar ką tai reiškia tas Rheinmetallis, žiūrėkim, pozityviai. Taip. Kad vokiečiai puikiai žino, kad čia nieka nebus. Bent jau artimiausius tuos 4 metus. Tai jau galim sakyti, žiūrėk, Rheinmetallis žino, kad nebus karo, nes taip. Investuoja, tai netikėkit, ką politikai išneko. Nu. Va, aš apie ką jums ir sakau. Taip. Plius prie visko dar pasižiūrėkit. Štai ką Skardžius pasakė, Kuraitė susiminė, kad maža to, kad tai ne tik Rheinmetallis, bet tai bus šita gamykla, juk ką pirmiausia karo metu naikina. Ryšio ir infrastruktūros priemonės. Kelius ir komunikacija. Ir gamyklos. Kurios ir gamyklos. O trumpėti terminus, pripažįstant valstybės svarbos objektu, tikrai galima ir tą reikia daryti. Apeidinėti tai nevalia. Ir aš manau, kad tikrai tų procedūrų užtektų, pripažįstant valstybės svarbos objektu, kad ir karinės pramonės objektus, o ne taip kaip ministrė pasakė, investuotojas kur po norės,
bes pirštu ir štai aš būsiu čia. Tai vėlgi ne pliušinių žaisliukų gamyba, tai yra visuomeniai pavojingi objektai, potencialūs taikiniai. Todėl turime elgtis atsakingai savo valstybėje. Nu ir vat, kame čia tas atsakingumas? Bet žiūrėkit, kas dabar atsitinka? Ta pati Armonaitė visai nesenai leido lezuose daryti šaudmenis, ginklus, irgi be jokių taisyklių, nu teik ir gamink. Tai dabar merai nespėja atsikratinėti tų gamyklų. Nes prasme, merai... Nu, noriu pasakyti, kad dabar mūsų lezuose Kaune, Klaipėdoje, kur dar ten yra, jau vien Šiauliuose. Šiauliuose vien šaudmenų gamyklos. Ne, ne, žiūrėkit, kas dabar... Žiūrėkit, ne, nu, kas, ne, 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 žiūri, ne, ne, aš galiu pasakyti situaciją. Atvažiuoja investuotojas, va nežinau, bombas gaminsiu, štavo lezę. Tai kiekvienas protingas meras supranta, koks pirmas taikinys bus? Nu, kur? Bomba. Drono. Realiai, drono, nereikia nei tanko. Nu, drono atskridimas, kur bus? Į lezo tą gamiklėlę, o tada nebeturi viso lezo. Tai visi merai kratosi kaip išgalėdami, nu, tų nesąmonių, ką yra dabar Armonaitė pridirbus. Tai pamatyti, Armonaitė pamatė, kad merų neišeina nustumti į šoną tai ir kvailiais padaryti. Nebent tai dabar, neurbanizuotas tai dabar, teritorijas pavadina. Ne, ne, dabar bus geriau. Investuotojai sakys, noriu už tvoros Vilniaus. Bet už tvoros, nu, va čia Vilniaus riba baigės, miškelis ir gamiklėlė. O čia prie Minsko šalia, nu. Ir jis turės tokią teisę. Tada Šimonytė sakys, jo, labai rimti argumentai, čia prie to miškelio reikia daryti prie Vilniaus. Ir bus, nu. Tada sakys, žinok, man darbuotojim arčiau atvažiuoti bus. Nu, pavyzdžiui, arti darbuotojim važiuoti, transportas, no, bus, viskas. Tai. Ir sakys investuotojas, aš noriu čia. Viskas, nu. Tada be aplinkos vertinimų, be dokumentų, be nieko, absoliučiai. Statyba įvyksta. Tu tokio pastato, palaukit, čia mes pažeidėm tą, na, šitą, viską pažeidėm. Nu, bet kadangi jau pastatyta, nu, nejaugi kaip nidoj greusi davo tos namelius, nu. Nu, negriausi, gaila bus. Nu, viskas, nu, ko, bet taisyklių viskas, nu, puiku. Tai kaip suprantu, šito mūsų pokalbio, nei naudos ekonominės... Bet žalos tai sočiai, žalos tai, oi... Ne, ne mes nesugebam. O kaip jūs tada pasakytumėt, kad... abudu reiškia, dabar ir aš, bendrininkas, esame prieš gynybą. Mes ne prieš, ne, mes taip, už skaidrą gynybą. Ne, nerasim nei vieno žmogaus, kuriam nerūpėtų, jeigu jis yra šio šalies gyventojas, jeigu jis turi, kaip sakyti, aplinką, šeimą ir panašiai. Mes visi žmonės, mes visi nu, daugiau mažiau protingi esam ir suprantam, ką reiškia saugumas. Bet nereikia prisidengiant saugumu daryti tokias aferas ir maitinti kažkokiais nerealiais pažadais, na, nu, kur nesueina galai. Ir čia šios laidos metu mes nekartą tuos galus bandėm suvesti, jie nesueina. Tai reiškia, turime daryti tai pasirengę nuosekliai, koordinuotai ir diskutuojant, įvertinant visas rizikas, galų gale atsižvelgiant ir į įvairius žmonių interesus, nuosavybės dalykus. Nu, ir toliau. Prasidėjo. Žemės pajamimas bus jų poreikiam. Ja. Taip. Hop, ir nebėra. Žinot, mes investicijom daug ką galim vadinti, mes visai nesenai dar vadindavom Danų kiaulių fermų atsiradimą, taip pat investicijom. Kai apsirūpinimas maistu. Labai nesunkiai paaiškėjo greitai, kad būtent to šalis jos atsikratė, išvarė iš savo žemio, tai prieglobstį rado pas mus. Ir mes dar netgi bandėm didžiuotis, tai kaip duotybė tokia pristatinė. Man kažkaip kiaulės lygint su sviediniais, vis tiek Rainmetalis ten didelio tikslumo gamykla, ten bus kokios taip. Nors robotai tekins tos sviedinius. Reiškia, o jums nuo to kas? Smarvės nebus galų gale. Nu, nes, nu, bet aš noriu, pavyzdžiui, smarvės nuo metalo gal nedaug, bet nuo cheminių medžiagų ir visa kita poveikis, aš manau, kad kadangi šiandien šešėlinėje vyriausybė turėjom švietimo temą apie tarpius patikrinimus, skaidrumą švietimo, tai aš noriu priminti, kad konservatoriai liepia valstybės kontroliai patikrinti, kiek uždirba mokytojai. Nes ten yra korupcija, šešėlis, maži ten atlyginimai, netiksliai skaičiuojami, tai valstybės kontroliai įsijuosius dabar dirba. Bet tuo tarpo gynyboje valstybės kontrolė sako, nebandu tikrinti, niu, negalima ten tikrinti. Nu, skaidrumą reikia užtikrinti švietime, vis tiek, ne? Tik ne gynyboje. Na, o noriu ir priminti, kad valstybės kontrolė ir ESO surado 160 milijonų.
O jų nei vieno tarnybo prieš tai nerado 260 milijonų. Nei daugiau neberas, nes čia apie tos korupcinės reikia visą laiką viešinti. Buvo vienam komitete Seimo pokalbis apie tai, kad valstybės kontrolė rado 160 milijonų. Taip, vienas toks veikėjas kandidatas į postus pasakė, kad būtent jis rado ir jis pirmas pradėjo viešinti. Nu, dievai nematė. Ateitis istorija faktų, reiškia, ten neužmirš. Bet dabar yra naujas faktas, lygiai taip pat, vat štai, kur yra, jau mes matom, kad iš Rheinmetallo, apart Armonaitės patoso ir Kasčiūno gazdinimo, reiškia, kad mums to reikia, gavosi didelis piš, o premjera Ingrida Šimonytė, nes, nu, jeigu jie stato, vadinasi, karo nebus. Bet prie to pačio, prie tos pačios korupcijos buvo užduotas klausimas Liutvinskui. Liutvinskas, man atrodo, yra Finmino viceministras, taip? Ne. Finansų viceministras Liutvinskas, Keistės yra. Ir reiškia, buvo priminta 160 milijonų permokos atvejais ir dabar priminė Igničio permoka. Tai yra su dujomis. Netyčia išlindo. Taip. Dėl. O ten yra tikrai bus ne ką mažiau negu 160 milijonų, nes tuo metu, kai buvo užpirkta, nupirko po 125 dolerius, o kaina po pusantro mėnesio krito iki 30-27. Neblogas skirtumas. Taip. Du metus po 100 dolerių už megavatvalandį permokėjo. Neblogai. Ir to pačio Litvinsko buvo paklausta, kas sumokės tą paimtą viršutinę ribą. Žmonės kas daugiau? Tyluram. Kas kompensuos žmonėm? Valiui, Aidui, man. Pati žmonės susimokės ir viskas. Nu, viskas. Kokia šių kompensacija? Žiūrėkite, aš energetikos komisijoje, kadangi dirbau, man vat, labai patiko su Igničiu apie tas dujas pasišnekėti. Aš nuolat kreivio klausdavau. Dar prieš karą Ukrainos susivykius buvo dujos taip pat labai pigios. Nu, nugriuvusios kainas viskas. Aš kreivį nuolat klausdavau, kiek į priekį Ignitis užpirko pigių dujų. Nu, po 30, po 40 dolerių. Kiek Inčiukalnį pasidėjo, nes nu Inčiukalnį trijų Baltijos valstybių dujas talpa. Ir jis vis amnezija jam. Užmirždavo, nenupirkdavo, nepadarydavo, nu, vieni vartai. O kai paklausiau, tai kaip jūs šiek kai dujos buvo 120, staigiai užpirkot labai daug į priekį. Viskas, mirtina tyla. Sakau, tai pasakykit žmonės, kurie parašus padėjo, kad reikia pirkti tada. Pasakykit, iš ko pirkot, kas džiaugiasi jūsų tokiu pirkimu. Tada ministras ant makalaučio hedžinimas, biržos, fiksavimas, viską. Tai galima fiksuoti ir kai būna pigios dujos, irgi į priekį. Bet kai pigios neperka, Inčiukalnį nededa, nieko nedaro, o kai brangios užperka į priekį. Ir susimokam visi. Ir tada, kas įdomiausiai, jiem patvirtina kainą jau gyventojim ten labai brangę, o tada vertas užmiršta pastebėti, kad jau laikas buvo perskaičiuot. Tai tas pats yra su visuomeniniu elektros tiekimu. Tas pats, kol mes nepradedam judinti, tai palaukit, kaina jau nugriuvo, o visuomeninis dar brangus. Oi, biški užmiršom. Ai, nu jo, čia 20 milijonų biški permokėjo visuomeniniam netyčia, nu. Tai va tik tada atsimena, o prieš tai neatsimena. Dabar siūlėm perskaičiamą daryti bent jau ketvirtį kartą. Nenori, nereikia, nu kam taip dažnai skaičiuoti. Tai kas finalui gali garantuoti, štai prisiminsiu tada profesoriaus Kuodžio žodžius, naudos ir kaštų analizę. Taip. Paprastas dalykas. Šito projekto, Rheinmetallo atėjimo, kurį čia su dideliu patosu pristatė Armonaitė. Žiūrėk, tai jeigu independence naudos ir kaštų analizė būtų jam parodę tada žmonėm, kad Latvių nėra, Estų nėra, mums nafik reikalinks tie kartų didesnis, tai to laivo būtų nebuvę. Nu, realiai. Da, jeigu ten viešųjų pirkimų tarnyba būtų prisiminus, kad kas ten vienos bėdos, kaip sakant, netyčia amnezė nebūtų susirgę, tai to laivo nebūtų buvę. Tai va, Raimondui atsakant, ir dabar su Rheinmetalle, su gamyba, viskas naudos kaštų analizės negausi. Niekada. Nes jeigu tik parodytų, tada nebereikėtų. Jo, tiesiog nenaudinga ją tokia turėti. Negalima rodyti nenaudingų duomenų. Nes tikrai neįmanoma taip skaičių sudėlioti, kad jie, na, sakykime, įtikinamai nuskambėtų ir mes visi plotumėm katučių ir sakytumėm, mes visi už, va, tie, kurie balsavo prieš tokios gamyklos atsiradimą
balsuotų atvirkščiai. Tai manau, kad tai yra neįmanoma. Ir finalui. Pats paskutinis, kurį iliustruosim pačiam gale. Šią savaitę vyriausybės posėdėje buvo patvirtintas projektas, kuris keliaus į Seimą ir bus priiminėjamas skubos tvarka dar šioje pavasario sesijoje. Jį pristatė KAMO viceministrė moteris. Tik tai trumpas jūsų vertinimas. Apie tai, kad jeigu krašto apsaugos ministerija vykdys pirkimus, kurie yra tiesiogiai susiję su saugumu, tiem pirkimam bus daromos išimtys ir nereikės viešųjų pirkimų procedūros. Uždarojų būdų. Sakyčiau, dugnų dugnas, bet jau dugnų dugnas yra ta, ką mes šiandien nagrinėjom, kad jau jeigu drįsta teikti tokius projektus, kurie prasilinkia su sveika logika ir nėra paremti tam tikrais argumentais, skaičiais ir panašiai, kaip jūs sakot, kaštų naudos analizėm ir panašiai, kurios net apie tai net nėra kalbos, tai čia irgi aš matau, kad iš tikrųjų dar vienas toks, kuris protų sunkiai suvokiamas. Aš, pavyzdžiui, aš net galiu pasakyti, kad aš laukiu kadencijos pabaigos ir nesvarbu, ar aš būsiu ar nebūsiu toliau Seimo nariu, bet tokioj aplinkoj, tokiom sąlygom aš dirbti atsisakau. Aš nebegaliu, nes man tai yra per sunku. Ir įsivaizduoju, daugelis iš mūsų žmonių taip jaučiasi. Jie laukia kaip aušros. Kaip tik mūsų darbas ir yra opozicijos kavoti, kariauti iki paskutinio lašo, kaip ten sakoma, kito kelio nėra. Nes jeigu vat tokiose laidose neviešinsim, nerodysim, nepasakosim, tai su vėju viskas nueis. Tai ką žiniasudai kur nors parašys, kad čia korupcinis įstatymas? Nu, neparašys. Mūsų teisės departamentas. Bet čia yra tikrai korupcinis įstatymas. Čia yra totalus. Tai ką Šimonytė su skolinimu sudarė per krizus? Tą daro dabar viens prie vieno. Tik tada buvo ten keli milijardai, dabar bus krūva milijardų. Su premjerės viza. Aha, jūs galit neskaidriai plauti pinigus. Plaukit su leidimu. Ir tada kas gaunas? Visas tarnybos rankos surištos, nes nu įstatymas toks, nu įstatymas leidžia už uždarų durų pasikvietei, nu tai kiek čia tau milijardų reikia duoti? Nu tiek, nu gerai, imk viskas, negaila. Nu. Tai fantastinė, pinigų įsavinimo schema fantastinė. Neįsavinimo, įsisavinimo, pavogimo. Nu pavogimo. Įsavinimas geriau, žinai. Toks. Ačiū labai Valiau, ačiū labai Aidai. Ir kad jūs negalvotumėt, kad čia mes skleidžiam kažkokias, tai ta prasme, melagienas, kaip kad mėgsta faktčekeriai sakyti apie tai, kad vyriausybei skubos tvarka prastuminėjami super korupciniai įstatymai, kurių pagalba bus galima tiesiog vokti, aš jau čia pavadinime įsisavinti, pasakiau per švelniai, vokti mūsų visų pinigus, o dar verslininkai išgazdinti, iššaukia, kad greičiau kelkit mokesčius iki 4%, tai jūs įsivaizduojat, kokie pinigai bus pavokti per tiesioginius pirkimus. Aš ne Vatnikas. Čia tegul ateina Kasčiūnas su Landsbergiu ir antrojo operatyvinio tarnybų departamentu. Bet tai, ką daro šita valdžia ir jie skuba, nes reikia prisivokti iki rinkimų. Ačiū labai ir su faktiniu įrodymu jūs paliekame ir atsisveikiname iki kitos savaitės. Viešųjų pirkimų atliekamų gynybos ir saugumo srityje įstatymo pakeitimas numato, kad atsiranda išimtis viešųjų pirkimų reikalavimams, netaikomiams karinės įrangos įsigymams, kai perkant būtina apsaugoti esminis valstybės saugumo interesus. Tokiu atveju Lietuvos Respublikos vyriausybė priima sprendimą taikyti išimtį ir tada galima nusipirkti iš mūsų gynybos pramonės gamintojų tiesiogiai, kai matome, kad tokiu būdu yra sustiprinamas nacionalinis saugumas ir gynyba.